Sveiki, pademonstruosiu, kaip į Instagramą įkelti gražaus formato paveiksliuką. Apkarpytą, tarkim. Nu, pamatysit, apie ką aš kalbu. Pirmiausia, tai mes turim būti pasiruošę kažkokį paveiksliuką. Pas mane paveiksliukas yra toks paruoštas, pats pirmas. Taip, išeinam. Dabar mes turim turėti telegramą, kur turim susikūrę būti tekstą. Kokį mes norėsim pridėti prie paveiksliuko. Tekstas, va, mano, yra sukurtas. Taip, išeinam. Tam mes turim turėti, aišku, Instagramą ir kaip susikarpysim nuotraukas. Tai yra kelios programėlės, keletas, gal daugiau. Aš tiesiog pasirinkus Gridmaker ir ją naudoju. Pasirinku Gridmaker 6 langelių sukarpimo langą. Pasirinku nuotrauką ir pasirinku 3-2. Tiesiog šitą dar vat kažkiek biškį nuleidžiu žemyn, nes kitokio nėra apkarpimo. Ir spaudžiu varnelę. Reklamą išmetu, bet aš šitai palauk. Reklamą išjungiam. Taip, 6 langeliai susinumeruoja. Išsaugojam, save, yes. Dabar šiek tiek palaukiam. Dabar šitą uždarom programėlę. Dabar mes nuotraukas jau rasim išsisaugojusias galerijoje. Taip, matote galerijoje nuotraukas. Dabar, ką mes turim padaryti? Nusikopijuoti tekstą, kad galėtum prie kiekvienos nuotraukos įkelti. Kopijavimas vyksta tiesiog paspaudi ir kopijuoti. Teksto kopijavimas. Dabar einam į galeriją. Ir pasirenkam nuotraukas sukarpytas. Spaudžiu ant pirmos nuotraukos. Bendrinti. Tada feed. Instagramo ženkliukas feed. Spaudžiam. Tada spaudžiam viršų dešiniai pusėje rodiklėlę. Dar kartą rodiklėlę. Ir tiesiog įklijuojam tekstą. Viskas. Spaudžiam varnelę. Įsikelia. Dabar mes vėl išeinam iš Instagramo, vėl einam į galeriją. Sekantis paveiksliukas automatiškai jau jį rodo sekantį. Vėl spaudžiam dalintis, vėl feed, vėl ant rodiklėlės, dar kartą ant rodiklėlės, vėl tą patį tekstuką, galima susikurti kitą tekstą. Tiesiog jau jūs patys, kaip jūs norėsit, taip susikursit. Vėl išeinam iš Instagramo. Vėl į galeriją, matote, vėl sekantis paveiksliukas automatiškai pasiruošė, spaudžiam feed, rodiklėlę, dar kartą rodiklėlę, vėl įklijuoju tą patį tekstą, vėl išeinam iš Instagramo ir vėl galerija, sekantis paveiksliukas matote pasiruošęs, taip, dabar feed, rodiklėlę, rodiklėlę, vėl įklijuojam tekstą. Aš visiems susikūriu vienodą tekstą, bet jūs galite susikurti kiekvieną paveiksliukų skirtingą. Vėl į galeriją, vėl sekantis paveiksliukas. Ir vėl fit. Vėl rodiklėlę, vėl rodiklėlę. Įklijuoju paveiksliuką. Tai yra tekstą. Ir tada sekantis. Čia išeinam iš Instagramo. Vėl sekantis paveiksliukas, paskutinis. Dalintis, feed, rodiklėlė, rodiklėlė, įklijuojam paveiksliuką, varnelę, kad išsaugojam. Ir dabar pas save Instagram'e, paspaudus ant savo profilio, mes matysim, kaip gražiai susikarpė nuotrauką. Ir va, ten kiekvienos paspaudus, apačioje matosi jūsų įkeltas tekstas. Tai va. Ir Instagram'as, aišku, atrodo gražiau. Ar netiesa? Linkiu ir jums išbandyti ir naudotis mano šiomis pamokėlėmis.